Sveiki visi, mėly krepšinio gerbėjai, bet SEIF Lietuvos krepšinio lygos jubilėjinis sezonas tęsiasi dar vieną. Ir vėl pavyksta ištampyti varžovą gynybą pieno žvaigždės. Siūlys metrikai prie jo šalia, Justas Furmanavičius. Sunkus metrikio metimas, bet pavyksta pataikyti. Alenas, Furmanavičius dar kartą iš toli. Wow! Vaitkus, geras perdavimas. Ir galingas, viena ranka, metimas per trumpas, Pacevičius įmo kamuolį, bet oho. Žalis, taip, ir Bergaudas Kuksikas dengia vienas kitą, perdavimas. Ir 10 sekundžių atakai. Dar viena Šaličiaus užtvara, nors kiek daug darbo atlieka puolime. Prarado kamuolio kontrolę, Dominikas, nebūdinga jam. Alenas jau kita aikštelės pusė ir čia du Martino žmus. Martinas Arlauskas jau šį vakarą yra surinkęs 4. Braunas iš toli per Pacevičių. Domarkas tikrai individualiai solidžiai besiginantis žaidėjas. Alenas taip, atrikis. Gerai perskaitė situaciją. Kulys klysta gynyboje. Alenas veržiasi ir atrodo spėja atlikti metimą. Metrikis ir Okvarnas tokiu penketu labas gas pradeda trečiąjį kėlinį. Šaličius iš trijų taškų zonos. Perdavimo kaip neįvertino situacijos Brendanas Braunas. Oho, joj. Furmanavičius labai gerai per Furmanavičius Alenui. Na, šis pats išsprendė visus reikalus puolime. Giedraičio perdavimas metrikiui, šis iš trijų taškų zonos. Dar vienas taiklus metimas. Visus tris tritaškus prametęs Kuksikas. O, Gadiliauskas iš pokrepčio. Žiūrėks nebuvo iš to, kad žaidė Bergado su Gadiliausku kartu. Ir Kuksikas toliau prisitaiko. Giedraitis iš toli yra. Kaip galima taip netverti varžovą? Ir čia Vaitkus iš Braunavičius gali pasigyti ties perimetru. Po krepšių metrikio krumtinės su žemesniu testinu vėru, bet Braunas pataiko. Žais vienas. Ta ir sakiau, Braunas meta ir nepataiko. Ir tai yra pratesimas. Pacevičius. Pas žaidžia iki galo. Oi, taip apgavo Bergaudą. Bergaudas paš vieną. Prieš Kuksiką labai lengvai išmaudo Kuksiką. Atmestas kamuolys Bergaudui, šis metrikiui. Oho, klaidas metrikiui. Na, turi laužt. Ta ir daro Pacevičius, viena ranka netaiklė ir kaip netitverta Šaulys. Labai belikė, Giedraitis meta netaiklė. 115-110 pieno žvaigždės triumfuoja įvykiai, čia jau baigėsi.